Ei, sveiki, draugai. Na ką, ir vėl aš su jumis sveikinuosi iš savo virtuvės. Taigi, šiandieną vėl kažką gaminsime. Kaip visada bus viskas tiesiog nuostabiai skanu. Ką, aš žinau, kad mes jau darėm sparnelius su jumis, bet darėm barbekiu sparnelius. Šį kartą mes darysime buffalo sparnelius. Aštrius, traškančius. Taigi, mums šiandieną reikės aliejaus, chili pepper pastos, mėlynojo sūrio, aitrioji paprika, sviestas, grietinėlė, aukštienos prieskoniai, patys sparneliai, 2,5 kg, kukurūzų krakmolas, salieras, ir morgų. Taigi, ką pirmoje eilėje mes pasidarysime, tai susipjaustysime sparnelius. Na ką, imam sparnelius, atpjaunam jų galūnę, štai taip metam lauk, o šitą viską į bliūdą. Taip susipjaustam visus sparnelius. Tokį va, kur yra atsikišimai, visą laik nupjaunu, juos kepu atskirai. Kol čia pjaustau sparnelius, ką pamiršau, tai mums reikia įsidėti tą mėlyną į sūrį į šaldymo kamerą. O kam taip reikia daryti, aš jums parodysiu vėliau. Na va, štai ir susipjaustėm visus sparnelius. Ir dabar juos pilame per pusę, pasidalinam, kad būtų lengviau juos išmalti miltuose. Taigi pilu į kitą bliūdą. Ką, pasidaliname į du bliūdus, maždaug po vienodai, tai dabar užsipilsime prieskonius. Na, pabarstėme prieskoniais, tai dabar įbersime dar aitriosios paprikos, kad būtų biškiai aštriau. Ir taip pat į kitą. Ką, ir užberėm viską krakmalų kukurūzų. O porą šaukštų. Štai taip. Ką dabar reikia padaryti, tai viską labai gerai išvoliuoti, išminkyti. Na ką, įsitraukėme štai tokį puodą, gan didelį. Nes neturiu fritiūrinės, tiksliau turiu, bet nenoriu jos naudoti, todėl kad čia didelis kiekis, tai norėčiau kepti daugiau. Jūs galite naudoti paprastą fritiūrinę. Ja, aš pilsiu manau 3 litrus aliejaus. Tikiuosi, kad užteks 3 litrų. Nu ir 3 litras. Užkaičiam aliejų, laukiam, kol jisai įkais ir pradėsime kepti sparnelius. Tai kol sparneliai keps, mes pasigaminsime jiem padažą ir taip pat garnyrą. Sparnelius kepsime 2 kartus, tai pirmą kartą kepsime apie 15 minučių, antrą kartą 2-3 minutėm, kad apskrūstų. Na ką, kol užkais aliejus, aš pagalvojau, mes galim pasiruošti daržovės, tai susipjaustam salierą. Šaknį pjaunam lauk, mums jos nereikės. Tai ką, ir susipjaustom vienodom lazdelėm, maždaug po 10 cm. Na ką, ir apsilupame morkas. Ir jas taip pat susipjaustysim panašaus dydžio šiaudeliais. Na ką, ir apsipjauname galus. Gerai, ir ką morką susipjaustome maždaug 10 cm ilgio ir centimetras ant centimetro storio juostelėmis. Na, ir taip susipjaustome visas. Na ką, ir štai užvirė mūsų aliejus, pažiūrėkite, kaip čia viskas verda. Jo-ho-ho! Ir dedame sparnelius. Pirmam kartui 10-15 minučių. Viskas priklauso nuo aliejaus temperatūros. Kraunam tiek, kiek telpa. Dėl to, kaip ir sakiau, ėmiau didelį bliūdą, kad iškep per vieną kartą kuo daugiau, nes po to gaunasi, kad žmonės vieni laukia valgų, vieni laukia selės varvina, o kiti valgo jau. Nu,
viena porcija jau įsidėta. Manau. Na va, ir verda jau apie 20 minučių, tai dabar traukiam viską ir dedam kitą partiją virti. Jo, čia ilgai trauksiu su tokiu samčiu, nerandu savo keurasamčio. Bet nieko, kaip nors. Tai va, juos paliksime gerai aliejui nubėgti ir išdžiūt, truputėlį atvėst. To dėsim antrą kartą kepti. Na ką, antrą porciją jau verda apie 15 minučių, dar liko 5, po to dėsim po antrą kartą, bet tuo metu galim vis tiek pasigaminti padažą patį bufalo. Tai užsikeičiam puodą ir įdedam visą pakelį sviesto, bet ne margarino, o sviesto. Štai, taip ir jį išlydom. O, tirpdinam sviestą. Sviestas pilnai ištirpo. Ugnį padarome ant minimumą. Dar porą gabaliukų, bet kol atsidarysiu ir ištirpsiu. Ir dabar įdėsime štai tokios chili pepper pastos. Tai ant pokelio sviesto dedam 2 pilnus šaukštus. Šaukštelius tiksliau arbatinį. Ir supilame 2 buteliukų štai tokio tabasko padažo. Lėtyk! Ne, pilk visą pašalą. Biški, va tie, lėk, biški. Ne. Gerai, ir viską gerai išmaišome. Verdame ant mažos ugnies. Mums nereikia, kad užvirtų. Mums tik reikia, kad gautųsi vienodą konsistenciją. Tai va, viską gerai permaišome, kada pamatysim, kad jau pradeda po biškį tirštėt. Ir išjungsim. Na štai ir mūsų padažas pagamintas bufalo. Tai išjungiame ugnį ir pastatome į šoną. Na štai, pirma partija jau sparnelių atvėsusi. Tai dabar jos dėsim antram kartui, maždaug 5-10 minučių. Žiūrėsim pagal spalvą, stebėsim sparnelių. Antrą kartą, kai dedam, jau jie taip nebeverda. Tai dabar jos skrūdinsim. Na štai, ir taip verdame 5-10 minučių. Kas kokias 3 minutės ištraukit, pasižiūrėkit pagal spalvą, kad nepradėtų degti. Na ką, ir tuo tarpu, kol verda antrą kartą mūsų sparneliai, pasigaminsime sūrio padažą. Taigi proporcijos tokios. 5 šaukštai majonezo. Atrodo 5, jo. Tada pilame grietinėlės, kiek čia yra, 200 turėtų būti. Vienu žodžiu, apie 100 gramų grietinėlės. Ir traukiame iš kameros mūsų sūrį. Mėlynasis sūris yra, jį tarkuoti yra sunku. Kada jį užšaldai, jis tarkuojasi labai gerai. Nes aš nenoriu, kad būtų labai stambių gabaliukų. Tai dabar jis tarkuosis puikiai užšaldytas. Na va, ir imam paprastą tarką ir tarkuojam. Tai va, kai matot, didelių stambių gabaliukų tada nebesigauna. Gaunasi labai viskas puikiai. Na va, sutarkavom sūrį ir dabar viską gerai permaišome. Kad gautųsi vienodą masę. Štai tai. Dar kai kas žinau, kad deda Worcesterio padažo, bet aš nededu, man jisai sugadina skonį. Jo, sūrio galima ir šiek tiek daugiau, jeigu norit labiau. Nu va, ir toksai padažiukas. O, ir padažiuką dar pamiršau, tai reikia 2 didelės skilteles česnako įspausti. Jeigu turit granulių, tinka ir granulės, šiaip įsimaišo gan gerai. Aš spausiu gryną česnaką. Vienas. Ir du. Na va, ir dar 10 minučių pavirė. Pažiūrėkit, kaip apskrūda viskas. Tai viską kraunam. Patėlį leidžiam aliejui nubėgt. Ir tada išmaišysime su padažu. Ir galėsim keliauti prie stalo. Na ką, ir štai mūsų apskrūdis sparnelius. Padažą dar kartą permaišome gerai. Štai taip. Ir pilam viską ant šitų
sparnelių. Na, ir viską gerai atsargiai permaišome, kad viskas gerai išsigertų padaže. Oi, koks aštrumas čia bus, net kosėjau. Tiesiog nosį greužia. Štai taip. Na va, ir mūsų sparneliai gatavi. Dedamės dabar į lėkštės ir keliavame prie stalo ragauti. Na va, ir mūsų sparneliai jau gatavi. Viskas padaryta. Ką, ragausime? Štai kaip jie atrodo skaniai. Ką? Kandu iš pradžių be padažiuko. Girdėt kaip klaška. Tobula. Aš nežinau, aš esu sparnelių mylėtojas. Aš galėčiau valgyti tik sparnelius. Įvairius barbekiu, ufalo, saldžiarakščius, kinietiškus, korejietiškus. Bet bufalo yra patys skaniausi. Tai va, aštrumo tikrai pakanka. Iš karto prakaitėlis biškį išmušė. Pažiūrėkit, viskas nulipa nuo kalno. Odelė, traška burnoje, nuostabiai. Ką, ačiū jums sakau skanaus, o pats jau užbaigsi šitos sparnelius. Taigi būtinai paragauk šitą receptą. Tikrai rekomenduoju, nenusivilsit. O jeigu mėgstat aštriai, galima pastos truputėlį daugiau dodėti. Viso, aš valgau. Peace. Iki.